Sveiki kaip visą laiką. Pirmiausia, vėl norisi padėkoti sirgaliam. Yra tikrai smagu turėti tokį palaikymą. Saldautas yra, aišku, tikrai labai malonu, ypač antradienio vakarą. O dar maloniau iš tikrųjų buvo tie plojimai tokiu sunkiu momentu ketvirtam kėlinį. Gaila, kad šiuo metu kaip komanda esame gerokai išsibalansavę. Tikrai šiuo momentu, kaip būna kažkuriais tai sezono momentais, tikrai nepasisekė su tvarkarašiu ir su situacija. Tikrai nebuvom pilno šviežumo po penktadienio ir po sekmadienio rungtynių, ir tai tikrai pasijautė mūsų sprendimuose. Daug ką bandėm daryti pavieniam pastangom ir tai buvo šiandien pas pagrindinis dalykas. Nebuvo komandos šiandien ir tikrai ir buvo daug epizodų, kaip liaudiškai tariant, tikrai lipome į medį, bandėm tą akcentuoti per pertrauką. Tačiau išėjus trečiam kėlinį vėl, nežinau kodėl, nebuvo šviežumo. Kaip komanda tikrai esam nesavanaudžių komanda, bet būtent dabar yra sunkus momentas ir reikia dar labiau, kaip sakant, remtis į komandos draugą, būti kartu ir išlikti kartu. Ir sakau, galvoju, kad šiai dienai negalim kautis su elitinėm komandom. Pažiūrėsim, kaip bus ketvirtadienį, bet su tokiom komandom kaip Europos top 4 šiai dienai kautis yra labai sunku, nors penktadienį dar tą kažkokiu tai mistiniu būdu padarėm. Ir paprasčiausiai reikia laukti, kol kažkiek tai traumuoti žaidėjai sugrįš, tie, kurie jau yra grįžę, kad jie eitų geresnę formą, ir nepervarginti tų, kurie dabar iki šiol tempė mus. Taip kad komentaras šiai minutei būtų toks. Sakėte vakar, kad šio vakaro dvikova bus išbandymas sistemai Žalgirio. Ar tas išbandymas nebuvo išlaikytas, ar tas žaidėjų nešviežumas vaidino didžiausią vaidmenį? Sunku pasakyti dėl ko, bet nebuvo išlaikytas. Tikrai iš pat pradžių vėl buvo labai daug klaidų iš mūsų sistemos pusės. Ta besikeičianti gynyba momentais veikia tikrai labai gerai, tačiau kažkokiais tai būdais, sakau, kažkurio momentu vėl sugriūdavom ir varžovas nubausdavo. 16 taškų pirmam kėlinį iš Efeso pusės manęs tikrai nuteikė optimistiškai, nes jie tikrai labai gerai pradėdavo rungtynės ir tai buvo didžiulis akcentas, tačiau mes paprasčiausiai paskui jau neišlaikėm jų tempo. Nesuradom polime tikrai, sakysim, vedlio, kuris kurtų, ardytų, draskytų, galbūt išskyrus Grigonį, kuris tikrai jautėsi, kad deda didžiulis pastangas į tą visą žaidybinį planą polime. Ir sakau, kažkiek tai reikia laukti. Šį vakarą varžovų komandoje spindėjo Moermanas, gynybui kažkas nepavyko prieš jį? Nebuvo labai daug akcentuotas, vis dėlto kažkuriuose situacijose taip suveikė, galbūt, sakysim, jeigu skaičiuotume kokiais šešiais taškais, žinojom, kad atakuos kai kurios mūsų žaidėjus su pick and popu. Vakar buvo ant tų derinių dirbama. Sakysim taip, galbūt šeši taškai iš to buvo. Kiti buvo kažkur, sakau, nesusiklausimas, taip toliau ir situacija. Imant visumoj, gynyba nebuvo bloga dar. Sakysim, jeigu mes tikrai vieną geriausiai
Eurolygos puolančių komandų, žaisdami patys matot, kokias minutės palieka mažiau negu 80 taškų, tai nėra blogai. Vertinant tai, kad mes visiškai neužpuolam, jeigu tu neužpuoli, tu negali sustatyti automatiškai savo gynybos, tai jeigu būtume užpuolę, jinai būtų dar buvusi geresnė. Bet vat polime mūsų sprendimai buvo labai jau blogi ir mes bandėm spręsti reikalus po vieną ir tai buvo galbūt didžiausias dalykas, kuris šiandien mum nepatiko kaip stafui ir manau, kad nebuvo gražus mūsų krepšinis, o aišku, nebuvo gražus, tai turbūt labai išvelnų žodžiai. Treneris Atamanas džiaugiasi, kad pasirinko tokį sprendimą taktinį, sulėtinti žaidimą, vengti kontratakų ir pozicinį puolimą daugiau kurti, jis taip sakė. Ar tas jūs kažkiek nustebino, buvo netikėta? Nu, aš to nepajaučiau. Nežinau. Nežinau, ką net pasakyti. Sakėte, reikia, kad tai žaidėjai remtųsi vienas į kitą. Ar kažkokių yra ženklų, kad jie pradėtų abejoti vienas kitų? Nežinau, ar yra ženklų, bet šiandien buvo labai daug žaidimo po vieną. Ir tą akcentavome per pertrauką ir išėjus po pertraukos vis tiek. Vieni iš pirmųjų mūsų derinių, viskas buvo labai be kantrybės ir taip toliau. Tai nežinau, kuo galima paaiškinti. Nenoriu labai daug, nežinau, gal nuovargis yra. Gal kai kuriuose situacijose paprasčiausias detalių nesupratimas. Sakau, komanda yra išsibalansavusi, tas aiškiai matosi, mums tai yra sunkus periodas ir reikia iš jo išlipti. Mes iš jo išlipti galim tik tai remdamasi vieni kitus. Po vieną, kaip šiandien bandėm spręsti reikalus, mes neturim jokių šansų. Tuk, tuk! Kas ten? Simet LT.